Šiandien, birželio 12 dieną, Raseiniuose lankėsi projekto Nebūk naivus kelyje vadovas Mindaugas Jonušas. 2014 m. lapkričio 18 dieną startavo jūsų projektas Nebūk naivus kelyje. Tai plačiau apie šį projektą papasakokit. Iš tikrųjų, jisai startavo po liūdnų įvykių, kai Klaipėdos studentė buvo nužudyta. Ir aš nusprendžiau, per 7 mėnesius vienas, kad reikia eiti ir šviesti jaunimą, pasitelkus bendrai pagalbos centrą ir policiją. Rengti paskaitas apie tai, kad aš keliaudamas, kad ir pakeleivinga mašina turi būti atsakingas, kad aš negaliu keliauti bet kaip, tiesiog sėsti ir važiuoti. Ir ši iniciatyva užaugo iki tiek, kad mes, kad yra kuriama asociacija, kuri apjungs ir mokyklas, ir vežėjus, ir visą Lietuvos jaunimą, tam, kad iš tikrųjų sudaryti sąlygas keliauti ir pigiau, ir saugiau. Tai šiuo metu 8 mėnuo pradėti darbai Raseinių mieste, yra kuriamas skyrius, iš tikrųjų visus geros valios raseiniškius kviečiu jungtis, kreipintis elektroniniu paštu nebuknaivus@gmail.com, kartu kurti saugų miestą, kartu šviesti jaunimą, bendradarbiauti su autobusų parku. Jo lab, kad artimiausiu metu buvo sudaryta vasaros akcija, galimybė keliauti saugiau į Palangą bei Šventąją. Tai nuo teorijos iki praktikos. Kitas dalykas, šitas projektas nori pritraukti ir užsienio gerąją praktiką, ką užsienis sako jaunimo kelionių klausimų, ir štai viena mūsų tokia praktika artimiausių metų pasieks Lietuvą. Psichologinė pagalba tiems, kuriems yra tekę bėgti iš automobilio, nes pati didžiausia Lietuvoje bėda, kad aukos nekalba. Aukos nekalba, nes bijo visuomenės požiūrio, kad ką pamanys ir taip toliau ir taip toliau, galbūt yra ir sunku prisiminti tai, kas įvyko, nes tie, kurie yra bėgę iš automobilio, dažną kartą gyvena su dideliu kryžium. Tai mes per mūsų savanorius psichologus, per mūsų visas veiklas bandysime daryti viską, kad tų pakeleivingų automobilių būtų kuo mažiau, o aukos turėtų bent kažkokią pagalbą ir galbūt galėtų prisijungti savo istoriją. Tas projektas galbūt turi savo tą veiklą, konkrečiai apibrieštą datą, ten tarkim nuo 2014 iki 2020 metų, ar jis yra neribotas? Iš tikrųjų, pradžioje atrodė, kai buvo labai sunku, nes žinai, nebuvo analogo arba su ko vat palyginti, tai aš galvoju, kad tai bus kažkoks tai ribotas. Kadangi yra jau kūrėmi Lietuvoje skyriai, tai kaip ir Kaune, Vilniuje, ar Mažeikiuose, Šiauliuose, Klaipėdoje, pat ir pat Raseiniuose, tai ko geriausiai bus neribotas, nes kuo toliau, tuo daugiau atsiranda darbų, kuo daugiau, tuo labiau atsiranda užduočių, tuo daugiau kyla ir mūsų apetitas, norint kažką, sakykime, padaryti gero. Dar plačiau, negu esame mes padarę. Kaip patys žmonės reaguoja į šį projektą? Mokiniai, iš tikrųjų, jiems galbūt pradžioje yra taip įdomu. Tokiu, žinot, pasakymu, kad aš viską žinau, bet kai prasideda paskaita, kai įsivažiuoja paskaita, kai prisiliečia prie projekto savo nariaudami, įsitikina, kad jie nieko nežino, arba žinai, labai iškreiptai, tai jie nori susipažinti, nori tai įsigilinti. Ir aš tikrai esu labai dėkingas Lietuvos jaunimui, kurie pas mus savanoriauja, nes yra labai daug sričių, kur tiesiog užaugina žmogų, užaugina lyderį. Tai kaip ir gerai. Kas veda tas paskaitas? Iki šiol aš kartu su policijos arba bendro pagalbos centro pareigūnais, tačiau viena iš skyrių funkcijų yra užauginti lektorius, kurie savo mieste, savo regione eitų ir skelbtų šitą žinią, taptų mūsų šitos žinios ambasadoriais. Tai aš manau, kad mes užauginsim ir daugiau lektorių, kurie eis ir skelb šitą žinią.
O kaip vežėjai reaguoja į tokius jūsų prašymus? Aš labai džiaugiuosi Mažeikių autobusų parku, kurie savaitgaliais mokiniams padarė nuolaidas, pateikus mokinio pažymėjimą keliausių 40% nuolaidą visą vasarą. Šiaulių bus turas veža iš Šiaulių į Vilnių ryte už 7 € su centais. Taip pat bus galimybė pažinti Lietuvą ir iš Vilniaus į Palangą ir iš Klaipėdos į Vilnių keliauti už 12 €. Taip pat džiaugiuosi ir Raseinių autobusų parku, kuris nusprendė prisijungti Šilutės autobusų parku. Ir visais tie, kuriais mes vedame derybas, tam, kad sudaryti saugių kelionių praktiką. Tik labai yra gaila, kad nei su vienais vežiais jokios jaunimo organizacijos iki mūsų nesusikalbėjo. Tai ačiū Dievui, mes susikalbam ir jie tai palaiko. Nes jie sako, mums geriau yra galbūt žmogus su nuolaida, negu vežiuoti orą. Tai toks, nu, net trumparegiškas požiūris. Kaip nedaugelio. Nes, nu, apsiritai, ar vežėjas, ar dar kažkas, geriausiai yra nieko nematyti. Tai ačiū samoningiams autobusų parkams, kurie nusprendė prisijungti prie mūsų, nes tai yra ne Mindaugui, ta prasme, žinot, nu, kažkoks, tai sakykime, privalumas ar ne, kažkoks pliusas, tai yra vardant miesto visuomenės, vardant Lietuvos jaunimo, tai yra dovana, tai yra investicija į juos. Tai nėra, kad čia, žinot, Mindaugas nusprendė pasivažinėti pigiau. Tai yra jum ir dėl jūs. Na ir pabaigai galbūt dar kartą pakvieskite Raseinių jaunimą prisijungti prie šios akcijos į kamerą. Aš tikrai kviečiu visus sąmoningus Raseinio miesto gyventojus, jaunimą ir ne tik prisijungti prie socialinio projekto Nebūknai bus kelyje, tapti mūsų ambasadoriais, kartu kurti saugų, patikimą, veržlų ir sąmoningą miestą. Tai aš lauksiu jūsų, visus kontaktus rasite šitame gerame portale.